Sveiki dar kartelį, bičiuliai. Šiandien jau parduoti 2 automobiliai ir gavome dar vieną variantą, kurį patikrinus, variantas yra vertas dėmesio ir galima tokį apsimti pardavimui. Automobilis, galima sakyti, bus labai tinkantis merginai arba moteriai. Taip sakau todėl, kad paprasčiausiai gera spalva būtent jums. Na, bet aišku, tokius automobilius taip pat vairuoja ir vyrai. Taip kad, jeigu domina, likite, nes toj viską aprodysiu. Na, o jeigu turite automobilį pardavimui, norite jį parduoti per mus, greitai, patikimai, sklandžiai ir be jokių rūpesčių, drąsiai susisiekite su manimi, važiuojam Autobrokeris Facebook'e arba Instagram'e ir, kaip sakant, viską apsitarsim. Na, o jeigu tingite ar neturite laiko rašinėti, tai galite susisiekti telefono numeriu, kurį rasite šio video gale. Na, o dabar, chebryte, einam, aprodysiu jums naują prekę. Na va, bičiuliai, Nissan Qashqai'us 2019 metų, 1,3 litro, 103 kW benziniukas. Kėbuliukas atrodo gražiai. Čia kažkur mačiau, va čia va, vos, jeigu matot, net neperduoda greičiausiai kamera. Smulkus toks įbrėžimas. Daugiau kažkur čia va mačiau. Smulkus irgi. O daugiau viskas gražu. Perdažytas tik tais priekinis buferis. Todėl, kad šeimininkas sakė, buvo nuo akmenukų toks kaip lakas atšokinėtas. Tai, žodžiu, persidažė visą tą buferiuką, kad atrodytų gražiai. O daugiau, bičiuliai, jokių tepalų nuotekių nėra. Varikliukas dirba kaip bitutė. Dabar irgi užkurtas, jeigu girdit. Viskas su automobiliu gerai, gera rida, kaip sakant, viskas kaip turi būti. Dangtis ne elektrinis dėja, bagažinė ganėtinai nemaža. Taip pat, ką dar turim? Turim kylėsą, turim partronikus priekį gale. Štai tokios spalvikės, tiksliau 2 spalvų. Medžiaginis saloniuką. Elektriniai langai, kas be ko, veidrodėliai, užsilenkiantis plius. Vairuotojo sėdynė. Labai viskas gerai. Porankiukas odinis, keleivė sėdynė. Viskas gražu. Lubos savo vietoj, niekas nenumurzina, nenutrinta, nenuplyšė. Čia viskas gražu, apdailos gražios, multimedija, viskas veikia. Mechanas 6 pavarų. Kondicionierius šaldo labai gerai. Turi navigaciją. Turi multifunkcinį vairą su autopilotu. Taip, turi linijų palaikymą, ženklų atpažinimą, avarinį stabdymą. Rida tik 84 500. Tai, nu čia važiuot ir važiuot. Tas 1.3 varikliukas, tai ne 1.2, kaip sakant, pas Nissanus. Tikrai geras ir patvarus ir dar galiu pasakyti, kad ekonomiškas. Taip, toliau. Turim galinio vaizdo kamerą, 360 kameras. Tai ir priekinės, ir šonai, ir galas, kaip matot, viskas, čiki-piki. Kondicionierius jau sakiau, veikia, autoholdas, elektrinis stabdis, užtemstantis veidrodėlis. Nu ir ką? Tų navarotų, kaip sakant, manau, kad tiek ir bus. Ką sakysite mažai, ką sakysite užtektinai, aš manau, kad viskas, ko reikia važiavimui, komfortiškam važiavimui, viskas yra. Taip kad puikus variantas. Kas ieškot su nedidelė rida, benzino, Lietuvoje pirkto, su aiškiai istorija ir be jokių, kaip sakant, auto įvykių. Navigacija. Viskas tvarkojama, parodau. Šito automobilio kaina 14 200 eurų. Su galimybė truputuką pasidaryti. Jeigu domina šitas variantas, susisiekite kontaktais virš mano galvos, važiuojam Autobrokeris Facebookas, Instagramas arba nurodytų telefono numeriu.
viską apsitarsim, atvažiuosit, apsižiūrėsit automobilį. Daug iš tikrųjų klientų netgi perka automobilius, jų gyvai nematę, pasižiūri mano apžvalgą, kaip sakant. Labai džiaugiuosi tom, kad pasitikė manimi tom, ką sakau. Ir dar nei vienas nenusivylė į vietą atvažiavęs po nuotolinio pirkimo, jog yra ne taip, kaip buvau pasakęs video medžiagoje. Taip kad ir šiandien 2 automobiliai parduoti, abudu parduoti nuotoliniu būdu. Žmonės atvažiuos vieną automobilį ne šį šeštadienį, tik kitą šeštadienį pasiimti, o kitą automobilį greičiausiai atvažiuos arba rytoj, arba penktadienį. Kaip sakant, pinigėlį pervesti mūsų klientams ir tiesiog pastatom automobilį, nuėmam lapus ir laukiam naujų savininkų atvykstant. Tai va, bičiuliai, pasidalykite šito video, kam nesunku, kaip visada, karmos taškų užsidirbsite, paspauskite patinka, palikite tik tokią komentarą, jeigu labai norit, kaip sakant, pasireikšti, ir būtinai paspauskite sekti mūsų socialinius tinklus, tam, kad nepraleistumėt gerų, tvarkingų, patikrintų automobilių ateityje. Ačiū visiems ir gražaus jums likusio vakaro.